Vytauto Kazimiero Jonyno dailės galerijoje atidaryta druskininkiečio Deivido Sinkevičiaus kūrybos paroda. Meno gerbėjus ekspozicijos kūrėjai į jos atidarymą sukvietė vakar. Vakar Vytauto Kazimiero Jonyno dailės galerijos erdves užpildė druskininkiečio Deivido Sinkevičiaus kūrybos paroda. Ekspozicijoje galima pamatyti daugiau nei 40 tapybos, grafikos ir asambliažo techniką sukurtų darbų. Deividas sakė, kad šią parodą jis siekė populiarinti neseniai menininkų pradėtą naudoti asambliažo techniką, taip pat supažindinti Čiurlionio meno mokyklos auklėtinius su jos atlikimo gudrybėmis. Todėl ekspozicijos dieną Deividas Sinkevičius ir dailės galerijos koordinatorius Juozas Kavaliauskas susirinkusiems jaunuoliams surengė edukacinę dailės pamoką. Tikslas, kaip sakau, buvo vaikams pabandymui padovanoti remelių miniatiūrų, grinai, kad pabandytų kurti miniatiūras. O iš to kilo mintis, kad kartu ir padaryti tokią kaip parodėlę, kartu jums paaiškinant, kaip tas miniatiūras galima daryti, kas jos yra. Gal apie asambliažus dar papasakoti. Jinai nėra labai išplėtota, sakykime, Lietuvoje, tai yra kaip pop meno tokia atšaka, tai yra nesenas menas, taip jį papasakot plačiau ir kartu apie tas miniatiūras, ką galima padaryti, nes tai ir su fotografija gali būti, tas pats asambliažas miniatūro, tapyba, grafika. Vakar Vytauto Kazimiero Jonyno dailės galerijoje atidaryta 26 metų Deivido Sinkevičiaus kūrybos ekspozicija, jau 8-oji. Pirmąją savo personalinę parodą jis surengė prieš 2 metus Vandens parko foje. Profesionalių dailės mokslų nebaigęs ir tik neseniai Tautodailininkų sąjungos nariu tapęs Deividas parodų lankytojus stebina ne tik savo dailės gebėjimais, bet ir poeto talentu. Deivido sukurtos eilės kartais skamba jo parodų atidarymo metu. Visi, ką sudomino Vytauto Kazimiero Jonyno dailės galerijoje atidaryta Deivido kūrybos paroda, ją apžiūrėti galės iki sausio mėnesio.